Labas vakaras ir ačiū, kad žiūrite Delfi TV. Su jumis tiesioginė transliacija iš Palangos. Čia Palangos Palanga ir Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda Nacionalinė krepšinio lyga ir vieni iš paskutinių turų joje prieš pasibaigiant antrajam ratui, po kurio komandos susiskirstys į dvi grupes, į pirmąjį septynetą ir į likusias komandas iš viso. Kol kas Nacionalinėje krepšinio lygoje yra 14 ekipų, taigi pirmasis ir antrasis septynetą. Jeigu būtume visiškai tikslus, pirmajame septynete vieta jau yra užsitikrinusi Marijampolės Sūduvos Mantingos ekipa. Likusius susitikimus tie septynetai žais tik tarpusavyje ir pirmajame septynete, kaip minėjau, yra Marijampolės Sūduva Mantinga ir niekur iš ten nedings 18 pergalių bei 4 pralaimėjimai. Tuo metu Palanga 14 pergalių ir 8 pralaimėjimai, kol kas faktiškai ketvirtoji vieta Nacionalinės krepšinio lygos turnyrinėje lentelėje. Ten yra Žalgirio dubleriai, jie yra ketvirti šiuo metu. Yra ketvirti ant popieriaus ir tik dėl to, kad yra sužaidę daugiau susitikimų nei kolegos iš Palangos. 13 pergalių ir 11 pralaimėjimų Žalgirio dublerių sąskaitoje. Palanga turi geresnį santykį, tačiau tiesiog yra sužaidusi mažiau susitikimų. 14 pergalių ir 8 pralaimėjimai bei, be jokios abejonės, poreikis revanšuoti savo varžovams iš Marijampolės už pirmąjį pralaimėjimą šiame sezone, už pralaimėjimą svečiuose Marijampolės Sūduvos Mantingos ekipai ir pralaimėjimų tai, kas ten vyko, pavadinti būtų gerokai per švelnu. 106-67, tada Marijampolės Sūduva Mantinga triumfavo namuose ir jeigu reikėtų pradėti vardinti Palangos tuometinius duobkasius, reikėtų tiesiog pripažinti, kad jais tapo visi, kas netingėjo. Tiek Tautvydas Kliučinykas, tiek Aurimas Kieža įmetė po 18 taškų, 27 naudingumo balų, 16 taškų, 6 rezultatyvius perdavimus. 16 taškų pelnė, 6 rezultatyvius perdavimus atliko, 8 kamuolius atkovojo Donatas Sabeckis, 16 pelnytų taškų ir 22 naudingumo balus pridėjo Paulius Vaitiekūnas, atkovojęs 13 kamuolių. Dabar komandos pradeda susitikimą ir namuose Palanga ko gero bandys taip nepasišiukšlinti, na ir be jokios abejonės iškovoti pergalę, priežasties, dėl kurios Palanga galėtų šiandien netikėti savo jėgomis nėra. Palangiškiai žaidžia labai neblogą atkarpą Nacionalinės krepšinio lygos sezone, yra iškovojusi 4 pergalės iš eilės prieš Petrochemą 86-83, gruodžio 11-osios mače, tada kitą dieną prieš Rasus 88-76 ir paskutinį savaitgalį, kai buvo žaidžiamas dar Nacionalinės krepšinio lygos rungtynės, dabar pirmosius 2 taškus pelno Marijampolės Sūduva. Paskutinį savaitgalį, kai dar buvo žaidžiamas Nacionalinės krepšinio lygos rungtynės, prieš Nafta Unia Kvaservis 78-68 laimėjo Palangos ekipa ir nugalėjo Ežerūną Karį, atsirevanšuodama jam už pralaimėjimą pirmajame rate, rezultatu 78-73. Simsas praranda kamuolį. 2 taškai. Ir pražanga. Marijampolės Sūduva stipriai pradeda susitikimą prieš tai. 2 taškai, dabar dar ir pražanga. Ignas Daukšys pradėjęs rungtynės starto penkete, toli gražu ne visada. Tai daro Ignas Daukšys, dabar naudojasi turimą galimybę ir pelno 2 taškus. Mažiau negu pusę savo rungtynių šiame Nacionalinės krepšinio lygos sezone. Nuo pat pradžių pradėjo Daukšys, praėjusiame Nacionalinės krepšinio lygos sezone rungtynėvęs Vilniaus ekipoje, kurią treniravo Marius Kiltinavičius, dabartinis Marijampolės Sūduvos treneris. Deividas Anužis, štai toks metimas, atrodė, kad jis buvo per stiprus, tačiau atšokęs nuo lanko kamuolys įkrenta į krepšį ir 5-2. Pirmuosius savo taškus šiandien pelno ir šeimininkai. Metimas atšokus, pataikyti nepavyksta. Mindaugas Reminas laisvas iš toli 3. Mindaugo Remino taškai ir 5-0. Tokiomis atkarpomis žaidžia tiek viena, tiek kita komanda, atsakydama lygiaverčiais spurtais viena kitai ir labai daug laisvo ir atviro krepšinio, kai žaidžia Palanga ir kai žaidžia Marijampolės Sūduva, tai būna dažnai. Dabar 3 taškai, kuriuos pelno Gintautas Matulis, vėl išvesdamas Marijampolės Sūduva į priekį.
Palanga pratęs savo ataką, jai dar 20 sekundžių. Marijampolės Sūduva pastarąsias savo rungtynės pralaimėjo, tačiau prieš tai taip pat turėjo gerą seriją, gerą pergalių seriją ir jaudintis dėl to vieno pralaimėjimo neturi ko gero, jeigu žinoma, nepralaimės šiandien ir neįsisuks į savotišką pralaimėjimų liūną Šilutei. Nusileido baigdama praėjusius metus Marijampolės Sūduvos komanda 79-86, Šilutė tada žaidė namuose, na o dabar žaisdama taip pat svečiuose klysta. Marijampolės Sūduvos komanda savo ataką pradeda Palanga, šiuo metu atsiliekanti 3 taškų skirtumu. Reginaldas Simsas. Įsibėgėjus sezonu jau prisijungęs prie Palangos krepšininkas Mindaugas Reminas pataiko 3 taškį prieš tai fiksuojama pražanga prieš Povilą Šakinį. Besiginančiai komandai Mindaugo Remino 3 taškį ant ribos buvo galima įskaityti. Jis nėra tiesa įskaitomas ir Palangos ekipa. Tęsia savo taką, na, kai griuvo Povilas Šakinis, dar tik pradėjęs metimo fazę buvo Mindaugas Reminas, tik jos užuomazgos buvo Mindaugo Remino galvoje ir judesiuose visų pirma žinoma. Todėl neįskaitomas Mindaugo Remino 3 taškis, tačiau Mindaugas Reminas prieš tai pataikė iš toli, dabar kad ir po švilpuko. Vis tiek pataiko ir kai šis krepšininkas žaidžia gerai, tai yra dažniausiai geras ženklas. Palangos ekipai Mindaugas Reminas pradėjo sezoną nekaip, po to turėjo keletą tikrai labai neblogų susitikimų. Čia 2 taškai iš pokrepšio, Aurimas Kieža. Po kryžminių raiščių traumos grįžęs ne bet kur, o į gimtojo miesto ekipą, 33 metų jau galime sakyti veteranas. Praėjusį sezoną turėjo gan sėkmingą Marijampolės Sūduvos ekipoje, prieš tai rungtyniavo jis Lietuvos krepšinio lygoje ir dabar tęsia savo pasirodymą NKL. Gražus perdavimas Mindaugui Reminui, pastarasis laiku kerta po krepšiu, yra pastebimas laiku ir pelno 2 taškus iš po krepšio. Tai tik ir beliko padaryti šioje situacijoje Mindaugui Reminui. 10-7, Sūduva vis dar priekyje 3 taškų skirtumų, gan rezultatyvios, gan dinamiškos, gan gražios rungtynės. Marijampolės Sūduva apskritai yra pirma pagal pelnytų taškų skaičių šiame sezone nacionalinėje krepšinio lygoje. 13-7, 3 taškai čia. Marijampolės Sūduva vidutiniškai 2 taškų pelno po beveik 90. Tikrai fantastiškas rezultatas kaip europietiško krepšinio ekipai. Mindaugas Reminas šį kartą pataikyti jau nepavyksta. Palanga taip pat buvo dar rezultatyvesnė, tiesa, prasidėjus sezonui, dabar vidutiniškai 79 taškai per susitikimą, 5-asis rezultatas nacionalinėje krepšinio lygoje ir keletą tikrai įspūdingai rezultatyvių rungtynių ir įspūdingai rezultatyvių atkarpų yra turėjusi Palanga, ypatingai tada, kai šiai komandai krenta 3 taškai. Taip atsitinka ir negalima sakyti, kad nepajėgi fantastiškai pulti yra Palangos ekipa. Abi komandos yra pajėgios tai padaryti šiandien. Čia pražanga. Jau 3-oji komandinė Palangos ekipai vieną kartą yra prasižengę Marijampolės Sūduvos Mantingos krepšininkai. Penkiolika 7. Dar viena sėkminga Marijampolės Sūduvos Mantingos ataka ir jau plius 8. Kiek mažiau nei 6 minutės lieka pirmajame kelinyje. Šakinis. Jo sudėtingas metimas ir permeta krepšį Povilas Šakinis. Marijampolės Sūduva taip labai nepastebimai. Tiesiog žaisdama tiksliai gali susikrauti visai negėdingą pranašumą. Aurimas Kieža sužingsniuoja, galima paploti Matu Jūcikui už puikią gynybą. Matas Jūcikas yra apskritai geriausias, galime sakyti, ko gero drąsiai šiame sezone Palangos krepšininkas, demonstruojantis stabiliausius rezultatus. Tai yra 3-as krepšininkas visoje nacionalinėje krepšinio lygoje pagal atkovotus kamuolius, vidutiniškai po 8,4 nusiima per rungtynes Matas Jūcikas ir pelno po 15,7 taško, tai yra 4-asis rezultatas nacionalinėje krepšinio lygoje. Anužis. Buvo varžovas šiek tiek atsitraukęs ir Deividas Anužis naudojasi galimybe. 15-10. Labai greitai galima ir nukirpti tą Marijampolės Sūduvos pranašumą.
dar kartelį žingsniai. Šį kartą klysta jau patyręs Gintautas Matulis, taip pat daug Lietuvos krepšinio lygos patirties turintis krepšininkas. Jis žingsniuoja dabar, jis pernai grįžo į nacionalinę krepšinio lygą, žaidė už Žirūno Kario ekipą ir sakė tada Gintautas Matulis, kad jeigu neužjudės tą praėjusį sezoną, tai neužjudės, ko gero niekada užjudėjo, vidutiniškai paveik 18 taškų, mesdavo jis Molėtų Žirūno Kario komandai ir puikiai atrodo šiemet. Žaisdamas už Sūduvą vidutiniškai po 12 taškų beveik, na, po kiek daugiau nei 11, 11,4, jeigu būtume matematiškai tikslus, tačiau šioje ekipoje yra daug lyderių ir toks rezultatas visiškai pateisinamas. Čia kas, techninė pražanga panašu, kol aš analizavau statistiką, sulaukusi nemažo nepasitenkinimo. Palangos arenoje viena bauda taikli ir dar gražina kamuolį už šoninės linijos Marijampolės Sūduvos komanda. Klausimas tik tai, ar ne sportinė, ar techninė buvo ta pražanga. Na, reikia peržiūrėti ko gero rungtynių protokolą ir pasitikslinti. Reikia pripažinti, kad yra dalykų, kuriuos kartais tenka pražiopsoti. Čia netikslus tritaškis metimas, nepataiko Ignas Daukšys. Reginaldas Simsas pakimba ore, pražanga prieš jį, du baudų metimus. Mes aikštelė šeimininkų legionierius. Palangos suolelis, už reakciją buvo nubaustas techninė pražanga. Dabar jau aišku, kas ten nutiko. Marius Kiltinavičius kelia Marių Valukonį, 27 metų krepšininką nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Krepšininką, kuris nepaisant to, kad yra vos 1,98 cm ūgio, gali rungtyniauti. Netgi ir vidurio polėjo pozicijoje, kadaise tai buvo vienas iš geriau apmokamų krepšininkų netgi Lietuvos krepšinio lygoje, na tačiau pakankamai nemobilus yra Marius Valukonis, nepaisant to, kad sveria 110 kg ir yra gan galinga jėga po krepšiu. Dabar 16-11. Viena bauda ten buvo taikli, o čia graži Marijampolės Sūduvos komandos kombinacija, kurią dviem taškais užbaigė Paulius Vaitiekūnas. Palangiškiai pelno tritaškį. Pražanga prieš po krepšių kovojusi Deividą Anužį, taigi Palanga dabar prates. Na, tiksliau, įgys galimybę surengti išpuolį. Keitimas Marijampolės Sūduvos ekipoje aikštelėje pasirodo tiek prieš tai pasirengęs tai padaryti Marius Valukonis, tiek Tautvydas Kliučinykas. Reginaldas Simsas sunčia kamulį po krepšių Jūcikui, puikus perdavimas Deividui Anužiui ir Deividas Anužis šiandien kaip ant sparnų žaibiškai jis lekia į baudos aikštelę, galingas Deivido Anužio dvi žingsnis, niekas jo iš pusiausvėros taip ir neišmuša ir užtikrinti Deivido Anužio du taškai iš po krepšio 18-16. Deividas Anužis prieš tai smeigė tritaškį, dabar prideda dar du taškus iš pokrepšio, tiesiog fantastiškas. Šis Palangos žaidėjo pasirodymas su kamuliu lieka Marijampolės Sūduvos ekipa. Vidutiniškai šiame sezone 11 taškų pelno Deividas Anužis pridėdamas beveik 4 rezultatyvius perdavimus ir kiek daugiau nei 4 atkovotus kamulius iš krašto Gintautas Matulis iš vidutinio nuotolio taikliai 20-16. Šiandien tas pats Deividas Anužis jau yra surinkęs 10 taškų, vieno trūksta iki pasiekto vidurkio. Pražanga besiginančiai komandai ketvirtoji Marijampolėj Sūduvai Mantingai. Pirmąjį kartą prasižengė Gintautas Matulis. 2 minutės 36 sekundės iki pirmojo ketvirčio pabaigos ir 13 sekundžių Palangos atakai. Reginaldas Simsas randa jį Aurimas Urbonas. Sugrįžęs po sunkios traumos, sugrįžęs po traumos, kuri galėjo baigti Aurimo Urbono sezoną, dabar pasirodo aikštelėje vienas iš sezono pradžioje Palangos ekipos lyderių ir jis
Dabar atlieka pirmąjį savo rezultatyvų perdavimą šiandien. Deividas Anužis į priekį, greita ataka ir jau lygų 20-20. Tiesiog fantastiškos rungtynės, rungtynės, kuriomis galima mėgautis, rezultatyvumas. Toks, koks gali būti didžiausias ir geriausias, likus dar daugiau nei 2 minutėms, 20-20. O mes įsiskiriame minutės per trūkėlį. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Kągi, 20-20. Rezultatas lygus Palangoje. Šiuo metu dar kelios kitos komandos, netgi 14 iš tikrųjų kitų komandų žaidžia susitikimus. Raseinių ekipa namuose 12-14 pralaimi prieš Žirūną. Visi tie susitikimai prasidėjo taip pat 18 valandą Lietuvos laiku. Petrochema 14-13 prieš Klaipėdos Naftą. Perlas 22-18 prieš Lietkabelį. Telšiai namuose 10-16 pralaimi Mažeikiams ir Vytis 19-12 pirmauja prieš Joniškio Delikatesą. Žaisdamas namuose. Marijampolės Sūduvos komandos ataka. Čia Aurimas Kieža iš toli 3 taškai 23-20. Marijampolės Sūduva buvo susikrovusi visai solidų pranašumą, jeigu nesuklysiu didžiausias. Jis buvo tada, kai pirmavo 8 taškais. Marijampolės Sūduva visiškai netrukus pavyko išlyginti rezultatą Palangai. Dabar pražanga yra fiksuojama Ignui Labučiui, visiškai neseniai pasirodžiusiam aikštelėje ir joje leidžiančiam pirmasias savo minutes. Būtent po minutės pertraukėlę žengė ant parketo Ignas Labutis, dabar jis prasižengė prieš Reginaldą Simsą ir ta pražanga ganėtinai skaudi Marijampolės Sūduvos komandai, kadangi suteikė galimybę atakuoti nuo baudų metimo linijos palangiškiams ir Reginaldas Simsas pataiko abu baudų metimus, puikiai pritapo Palangos ekipoje šis legionierius, fantastiškai jis debiutavo pelnydamas 30 taškų. Vėliau taip pat demonstravo gerus rezultatus, vidutiniškai tų taškų pelno po kiek daugiau nei 14. Atakuodamas tikrai padoriu taiklumu, 49% iš 2 taškų zonos, 38 iš 3. Dabar 2 taškais atsako ir Marijampolė. Reminas. Pražanga ir dar 2 baudų metimai į Marijampolės Sūduvos komandos krepšį. Aurimas Urbonas gali pelnyti pirmuosius savo taškus po sugrįžimo, po to, kai taisyklės pažeidžia Marius Valukonis. Aurimas Urbonas tikrai buvo labai svarbi Palangos komandos dėlionės dalis sezono pradžioje. Dabar komanda atsisveikina su Kauri Ricardo White'u. Gan neblogai žaidusiu aukštaugiu Palangos ekipoje. Po švenčių jis taip ir negrįžo atgal į Palangą, tačiau grįžta Aurimas Urbonas, kuris dabar pataiko 2 baudų metimus. Pažiūrėsime, kiek laiko reikės Aurimui Urbonui įsivažiuoti vėl į formą. Tačiau sezono pradžioje tai buvo krepšininkas, kuris mesdavo vidutiniškai po 10 taškų, nusimdavo po 5 kamuolius po varžovų krepšių ir krepšininkas, kuris žiūrinti visą sezoną turi geriausią dvitaškių metimo statistika. Reginaldas Simsas, greita ataka, fantastiškas legionieriaus dėjimas, žaibiškų greičių pabėga į varžovų aikštelės pusę Reginaldas Simsas po to, kai perima kamuolį, kala tą kamuolį jis iš viršaus, 26-25, vienas malonumas stebėti šį labai rezultatyvų susitikimą Palangoje. 42 sekundės 70-osios iki to susitikimo pirmojo kėlinio pabaigos. Dabar ketvirtąją komandinę pražangą užsidirba Palanga, tačiau ji užfiksuota metimo metu, ji užfiksuota Aurimui Urbonui ir ji siunčia prie baudų metimo linijos Tautvydą Kliučinyką. Pirmoji Tautvido bauda taikli. Antroji ne.
Atkovoja kamuolį puolime Marijampolės Sūduvos ekipa ir tęsia savo išpuolį. Kieža. Likus labai nedaug laiko iki atakai skirto laiko pabaigos, atakuoja iš toli, iš kiek toliau, nei buvo tritaškio linija. Nepataiko Aurimas Kieža, Reginaldas Simsas, Mindaugui Reminui. Na, labai atletiškas krepšininkas yra Reginaldas Simsas, negalintis pasiskųsti nei greičių, nei šuolių. Ypatingai puikiai jis taip pademonstravo per prieš tai buvusią ataką, dabar 4 sekundės iki palangos atakai skirto laiko pabaigos. Simsas nepataiko, ima kamuolį čia Ignas Labutis ir jį praranda Simsas nuo vidurio aikštės. Kamuolys liečia lanką, tačiau neįkrenta į krepšį, visiška lygybė ir ji yra, sakyčiau, pelnyta tiek vienai, tiek kitai komandai po pirmųjų 10 minučių. 26-26 likite dar labai nemažai, beveik 30 arba daugiau minučių dozai nuostabaus krepšinio su Delfi TV. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Marijampolės Sūduvos kol kas panašu nelaukia lengvas pasivaikščiojimas čia Palangoje, na net nebejoju, kad tokio pasivaikščiojimo, koks jis buvo Marijampolėje, netgi nesitikėjo patys Marijampolės Sūduvos krepšininkai kol kas lygų rungtynėse, kurios žaidžiamas praktiškai be gynybos ir su labai kokybišku polimu. Po pirmųjų 10 minučių 26-26 tuoj pat turėtų startuoti antrasis ketvirtis Palangos komandoje, kone stebuklus išdarinėja Deividas Anužis, pataikęs visus 3 mestus dvitaškius, pridėjęs 2 tritaškius iš 3 ir surinkęs 12 taškų, 7 taškus įmetė Reginaldas Simsas, 2 iš 4 metimų iš žaidimo jo sąskaitoje, būtų tikslus dvitaškiai, vienas iš jų fantastiškas dėjimas ir ne vieno iš 2 pataikytų tolimų metimų, bei 3 iš 4 baudų. Tuo metu Marijampolės Sūduvos komandoje vaidmenys pasiskirstė kiek labiau lygiavertiškai. Aurimas Kiežo rezultatyviausia su 9 taškais, suklydo tiesa 3 kartus. Patyręs Marijampolės Sūduvos komandos puolėjas 6 taškus. Pelnė Gintautas Matulis, Mindaugas Reminas. Pražanga. Marijampolės Sūduva buvo peržengusi leistinų pražangų limitą pirmajame kelinyje ir kelis kartus leido nuo baudų metimo linijos dėl to atakuoti Palangos krepšininkams. Dabar taip pat ankstyva pražanga sužaidus vos 13 sekundžių. Antrajame kelinyje, žinoma, žvelgiant į ją, toli siekiančių išvadų tikrai negalima daryti. Aurimas Urbonas kaip randa Mindaugą Reminą ir kaip nepataiko. Mindaugas Reminas iš pokrepšio, kaip ant lėkštutės. Aurimas Urbonas šiandien komandos draugams skirsto kamuolius. O čia iš toli laisvas paliktas, nepataiko Ignas Labutis. Nuo Marijampolės Sūduvos krepšininkų kamuolys palieka aikštelę ir Benas Vaitulionis grąžins tą kamuolį atgal į ją. Benas Vaitulionis šiandien sužaidė nedaug iki šios akimirkos. Vos kiek daugiau nei minutę. Antrąjį ketvirtį jis pradeda Palangos komandos gretose. Ir turės savo šansą pasižymėti. Simsas klysta Palanga. Kalbant apie Beną Vaitulionį, jis labai neblogai pradėjo sezoną. Demonstravo tikrai gerą pataikymą, tačiau vėliau, sakyčiau, sėdo. Pavadinkime taip. Benas Vaitulionis pelnė dar 15 taškų gruodžio 12-ąją prieš Raseinių ekipą, tačiau dažniausiai 0, 4, 2, 3 taškai šio krepšininko sąskaitoje puolime neranda pastovio savo vietos Benas Vaitulionis, o tikrai galėtų tai padaryti, turint omenyje tai, kad dažniausiai 7 rungtyniauja Palangiškiai. Čia labai netikslus metimas. Iš krašto nepataiko Tautvydas Kliučinykas, pataiko tiesa, tačiau į lentą
Ir kol kas jokių taškų antrajame kelinyje. Baigėsi tuo pat metu atakai skirtas laikas, Sūduvos Mantingos atakai skirtas laikas ir palangiškiai. Pradeda savo išpuolį. Numestas kamuolys į kraštą. Mindaugas Reminas įveikia varžovų gynybą, tačiau ir vėl nepataiko iš pokrepšio. Čia niekas netrukdo iš toli atakuoti Donatui Sabeckiui. Donatas Sabeckis nepataiko. Šiaip jau įmetantis 42% savo tolimų metimų šiame sezone ir metantis jų tikrai nemažai vidutiniškai, po daugiau nei 4 ir pataikantis beveik 2. Šakinis, šiek tiek atšokęs atsistūmęs nuo varžovo, nepataiko. Povilas Šakinis, jau antras beveik identiškas jo metimas. Šiandien tiesa pirmą kartą permetė krepšį Povilas Šakinis, dabar metimas per trumpas. Marius Valukonis pražanga Povilui Šakiniui ir Marius Valukonis keliauja prie būdų metimo linijos. ...53% baudų metikas yra Marius Valukonis. Šakinis ir Reminas keliauja ant suoliuko vietoje jų. Anužis ir Matas Jucikas. Nepataiko pirmosios baudos Marius Valukonis. 7 minutės ir 38 sekundės. Lieka antrajame kelinėje, per jį kol kas nepelnyta nė taško. Ir Marius Valukonis netampa pirmuoju krepšininku, kuriam pavyktų tai padaryti. Galbūt Deividas Anužis tikrai puikiai kandidatūra ir tikrai puikiai šiandien puolime rungtyniaujantis žaidėjas. Anužis gauna kamuolį. Marius Valukonis artijo, neleidžia Anužiui atakuoti iš toli, mato Jucikui. Keliauja kamuolys, žaidžia ant uselio, tačiau gan skubotai matas Jucikas ir nepataiko Valukonis. Iš pokrepšio taip pat netaikliai pats atkovoja kamuolį Marius Valukonis, dar viena pražanga prieš jį ir dar viena galimybė pabandyti pasižymėti Mariu Valukoniu ir atidaryti abiejų komandų taškų sąskaitą bendrą antrajame rungtynių kelinyje. Marius Kiltinavičius turi dar vieną sumanimą, Rokas Stankevičius ruošiasi pasirodyti aikštelėje vidutiniškai gan nedaug, po kiek daugiau nei 12 minučių. Šiame sezone rungtyniaujantis krepšininkas dabar keičia Gintautą Matulį, startinio penketo žaidėją Marijampolės Sūduvos ekipoje. Valukonis šį kartą jau taikliai. Antroji bauda netaikli. Ties baudų metimo linija. Ryštasi atakuoti Kliučinykas, jo metimas netikslus. Šiandien Kliučinykas prametė abu savo metimus, įskaitant šį iš žaidimo ir pelnė vieną vienintelį tašką nuo baudų metimo linijos. Praėjusime komandų susitikime buvo 18 taškų. Sumetęs Kliučinykas nepataiko, Benas Vaitulionis iš labai toli, buvo dar Marios laiko atakai skubotas ir nekoks. Beno Vaitulionio sprendimas pasibaigiantis netikslių metimų dabar nepasiekė kamuolys Roko Stankevičiaus. Palangos ekipa skuba į ataką ir sužingsniuoja Matas Jucikas. Dabar minutės per traukėlį. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. ...27-26 per beveik 4 minutės antrajame kelinyje, jeigu pirmajame ketvirtyje žavėjomės fantastiškų komandų puolimų, tai antrajame kelinyje abi komandos kartu kol kas sukrepštė vos vieną vienintelį tašką Marius Valukonis. Jį pelnė nuo baudų metimo linijos ir toks netikėtas, sakyčiau, posūkis šiose rungtynėse.
Dabar grįžta komandos į aikštelę. Prieš tai minutės pertraukėlės buvo paprašęs Virginijus Sirvydis. Na, jo komanda yra ta, kuri to vieno taško neįmetė. Ne vieno taško neįmetė kol kas. Antrajame kėlinyje. Stankevičius puikus perdavimas jam po krepšiu pralaužė. Marijampolė Sūduva varžovų gynybą, pelnydama pirmosius taškus į žaidimo šiame ketvirtyje. Tautvydas Kliučnykas žaidžia sėkmingai, randa komandos draugą ir Rokas Stankevičius. Vos pasirodęs aikštelėje, jie praleidęs vos kiek daugiau nei minutę, pelno pirmuosius savo taškus. Pražanga prieš Aurimą Urboną. Antroji komandinė Marijampolės Sūduvai Mantingai, abie ekipos nerenka po daug pražangų. Šiame kelinėje Tautvydas Kliučnykas prasižengė pirmąjį kartą jo komandai. Tai yra antroji komandinė pražanga, lygiai tiek pat kartų taisyklės pažeidė. Yra ir Palangos krepšininkai. Vaitulionis. Anužis. Nelabai nori jam leisti atakuoti iš toli varžovai. Marius Volokonis dabar prižiūri Anužį. Benas Vaitulionis paleidžia tolimą metimą. Galima buvo leisti žaisti Anužiui prieš kur kas sunkesnį ir aukštesnį oponentą. Pasirenka Vaitulionis. Metimą per Donato Sabeckio rankas. Sprendimas skubotas ir pasibaigiantis nesėkme. Stankevičius. Donatas Sabeckis viena ranka. Matas Jucikas rankos iškelti nesuspėjęs taigus. Donato Sabeckio metimas ir jis yra taiklus. Anužis. Marius Valukonis prižiūri Anužį ir komandos draugai tai pamiršo. Jau antrą kartą iš eilės. Klysta Palangos ekipa, bandydama įkišti kamuolį po krepšių. Deividas Anužis turi priekaištų savo komandos draugams. Aurimas Urbonas dabar sėdas ant atsarginių žaidėjų suolelio vietoje jo. Povilas Šakinis ir aikštelėje tas aukštaūgių duetas, kuris dažniausiai ir praktiškai vienintelis aikštelėje ir būdavo, kol nebuvo Aurimo Urbono, Povilas Šakinis ir Matas Jucikas. Labutis prieš Simsą, bando numesti kamuolį į kraštą ir jį praranda. Anužis. Šakinis. Įbėga į baudos aikštelę Mindaugas Reminas, tačiau pučia jo metimą Donatas Sabeckis. Pirmasis apskritai Marijampolės Sūduvos komandos blokas šiose rungtynėse. Palangos ekipa per antrąjį kėlinį dar nepelnė taškų. Na ir dabar tai padaro. Povilas Šakinis gauna gerą perdavimą po krepšių. Jam belieka šiek tiek luktelti, kol varžovas prašoks Povilą Šakinį ir pelnyti. Du taškus iš po krepšio. Išmuštas kamuolys, su jo lieka Marijampolės Sūduva. Reginaldo Simso individualių veiksmų galbūt ir galima pasigesti antrajame kelinyje. Reginaldas Simsas yra geras krepšininkas, kai kalba eina apie žaidimą vienas prieš vieną, kol kas jis iš vis nebuvo gavęs kamuolio tam, kad žaistų vienas prieš vieną. Šiame kelinyje atkovotas kamuolys, beveik du taškai su pražanga. Marius Valukonis nepataiko, nors varžovai tam ypatingai netrukdė, tik kepštelėjo per ranką ir du baudų metimai. Jais teks pasitenkinti Marijampolės Sūduvos komandai ir Mariui Valukoniui. Pirma bauda taikli. ...32-28 ir 33-28 prametęs pirmasias dvi savo baudas panašu įsivažiuoja Marius Valukonis. Deividas Anužis. Matas Jucikas išbėga prie trijų taškų linijos, žaidžia prieš Valukonį ir per daug skubotai tai daro, neskiriamas naujas laikas atakai. Simsas iš toli, trys taškai ir Palanga. Mažina atsilikimą iki dviejų taškų. Tiek užtenka dviejų metimų per daugiau nei šešias.
sužaistas kelnyje minutės. Ir prašom, komandas vėl skiria vos 2 taškai. Valukonis. Varžovai liečia kamuolį, tačiau pavyksta jį numesti Donatui Sabeckiui. Donatas Sabeckis ir vėl atakuoja netaikliai. Šiandien jis pelnė vos 5 taškus kol kas. Simsas nepataiko iš pokrepšio. Sabeckio sąskaitoje 1 tritaškis iš 2 ir 1 dvitaškis taip pat iš 2. Pražanga čia ir dar 2 baudų metimai į Palangos komandos krepšį. Marius Valukonis kol kas per galingą jėgą palangiškiams tam, kad su ja būtų tinkamai susidorojama. Na ir tiesa, palangiškiai neturi tokių gabaritų krepšininko, kuris galėtų stumdytis kaip lygus su lygiu su Mariumi Valukoniu. Belieka remtis pražangų taktiką. Marius Valukonis nėra fantastiškas baudų metikas. Prameta ir dabar. Pataiko tiesa antrąją baudą jis. Povilas Šakinis, vienintelis gabaritais galintis lygintis krepšininkas su Mariumi Valukoniu. Šiaip nėra labai geras žaidėjas gynyboje. Dabar Labutis, Valukonis ir Stankevičius keliauja ant atsarginių žaidėjų suolelio. Vietoje jų Matulis, Kliučinykas ir Paulius Vaitiekūnas. Jeigu nesuklysiu, būtent 3 šie krepšininkai pasirodė Marijampolio Sūduvos komandos gretose. Deividas Anužis su kamuoliu tinkamai jį prižiūri varžovai. Dabar jau reikėjo šauti tritaškį iš vidutinio nuotolio. Atakuoja Anužis, nepataiko, tačiau labai dažnai jis iš karto pats bėga kamulio link ir dabar vos jo net kovoja. Klysta. Tiesa, galų gale Deividas Anužis, nuo jo kamuolys palieka aikštelę. Galima buvo pagalvoti ir apie metimą iš toli, kadangi tas metimas iš vidutinio nuotolio buvo po klaidinamo judesio ir kur kas sudėtingiau buvo išlaikyti pusiausvyrą to metimo metu. Dabar 2 taškai. Tautvydas Kliučnykas, pastebėjęs skylę varžovų gynyboje, atsako tikslių metimų. Palanga atsilieka 5 taškais, 31-36. Reginaldas Simsas, Reminas. Mato Jūciko užtvarą, gražus Remino ir Jūciko derinukas, šiek tiek išsprūsta kamuolys Matu Jūcikui ir pastarajam nepavyksta įkrauti to kamuolio iš viršaus. Pražanga prieš Matą Jūciką, jis stoja mesti 2 baudų metimų. Pirmoji bauda taikli. Matas Jūcikas šiandien yra surinkęs dabar vos šiuos vienintelius 2 taškus. Tai buvo pirmieji Mato Jūciko taškai, iki tol sėkmingai uždarytas Jūcikas, prametęs visus 3 metimus į žaidimo. 2 minutės 20 sekundžių iki ilgosios pertraukos. Sabeckis Matuliui, Matulis iš toli, nepataiko būdamas laisvas Gintautas Matulis. Aurimas Kieža. Nugara prieš Povilą Šakinį. Dvigubinama gynyba prieš Kiežą. Atmestas kamuolys, nori pražangos. Kliučinykas, o galų gale kamuolys atitenka Palangos ekipai dėl to, kad pražanga užfiksuota kitoje aikštelės vietoje. Kovojant dėl atšokusio kamuolio, Aurimas Kieža pažeidžia taisyklės. Tai yra 4-oji Sūduvos Mantingos komandinė pražanga, tiek pat tų komandinių pražangų turi Palanga, o dabar turime įsiskirti minutės per traukėliai. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Dvi minutės lygiai beveik ir 50-osios lieka antrajame rungtynių kelinyje. Jis sėkmingesnis šiek tiek Marijampolės Sūduvos Mantingos ekipai. Marijampolės Sūduva Mantinga tą kelinį laimi rezultatu 10-7, tačiau nieko užtikrinto kol kas nesusikūrė šiose rungtynėse. Vos 3 taškų pranašumas prieš palangiškius, kurie labai ilgą laiką antrajame kelinyje demonstravo tiesiog katastrofišką puolimą. Žalgirio dubleriai namuose 39-41, atsilieka rungtynėse prieš Šilutę, Rasai 36, Ežerūnas 37, Petrochema 26, Klaipėdos Nafta Uniekva Servis 32,
Perlas namuose 5 taškų skirtumų kol kas pralaimi Lietkabeliui 35-40, Telšiai 28-35 pralaimi Mažeikiams, o Vytis 39-35 pirmauja prieš Joniškio Delikatesą. Anužis Reminui Povilo Šakinis per Kiežos rankas. Dar 13 sekundžių buvo likę Palangos atakai, skubotas metimas yra netaiklus. Prarastas kamuolys, nepavyksta Vaitiekūnui įkišti perdavimo. Dabar Mindaugas Reminas stapteli prie 3 taškų linijos, šauna ir pataiko. Mindaugas Reminas lygų 36-36. Palangiškiai pataiko 5 savo tritaškį iš 11, varžovai iš tiek pat yra įmetę 3. Kieža iš pokrepšio 2 taškai. Iš pokrepšio jau 20 taškų surinko Marijampolės Sūduva, 14 palangiškiai. Geresnė yra, niekam nepaslaptis, būtent Marijampolės Sūduvos priekinė linija. Juolab, kad Aurimas Urbanas nepilnai atsigavęs po traumos po jos. Tai yra vos pirmosios Aurimo Urbano rungtynės. Dabar keitimas Marijampolės Sūduvos komandos gretose. Ignas Daukšys keičia Donatą Sabeckį. Simsas. Jucikas. Anužis. Mindaugas Reminas. Iki galo Mindaugas Reminas dar nori pražangos. Tačiau 2 taškai yra ir Palanga. Vėl lygina susitikimo rezultatą. 38-38. Vaitiekūnas Kiežai. Kieža iš pokrepšio pražanga. Prieš jį prie baudų metimo linijos keliauja Aurimas Kieža. 28 sekundės lieka iki ilgosios pertraukos. Jau trečiąjį kartą prasižengia Povilo Šakinis. Jis yra keičiamas, kaip keičiamas ir Gintautas Matulis vietoje Matulio. Aikštelėje Ignas Labutis, Aurimas Urbanas. Aikštelėje vietoje Povilo Šakinio. Kieža nepataiko baudos. Aurimas Kieža yra gan prastas baudų metikas, mažiau nei 50% vidutiniškai. Antroji bauda nuo lentos irgi netaikli. Tačiau į kamuolį Marijampolės Sūduva. Šiandien Marijampolės ekipa nusiėmė 27 kamuolius, kai varžovai tai padarė vos 13 kartų. Kliučinykas iš toli 3 taškai ir 41. 38, ketvirtasis Marijampolės Sūduvos Mantingos komandos tritaškis ir dabar jau visos likusios sekundės priklauso Palangai, pralaiminčiai 3 taškų skirtumų po prieš tai praleisto tolimo metimo. Bando tritaškio atsakyti ir palangiškiai nepataiko iš krašto Aurimas Urbonas ir 41-38. Po pirmųjų dviejų kelinių Marijampolės Sūduva Mantinga turi 3 taškų pranašumą, jį įgyjusi pačioje. Antrojo kėlinio pabaigoje, kai tolimo metimą pataikė ir savo 6 tašką, pelnė Tautvydas Kliučinykas. Mes įsiskiriame iki trečiojo kėlinio. Čia dar niekas nebaigta ir čia turėtų būti įdomu, todėl likite su Delfi TV. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Delfi TV tęsia tiesioginę nacionalinės krepšinio lygos transliaciją iš Palangos. Čia Marijampolės Sūduva svečiuojasi Palangoje ir kol kas laimi svečiuose rezultatu 41-38. Rezultatyviausias Marijampolės Sūduvos komandos krepšininkas kol kas Aurimas Kieža su 11 taškų. Jis taip pat pridėjo 4 atkovotus kamuolius prie šio rezultato.
šešis taškus yra surinkę Gintautas Matulis ir Tautvydas Kliučinykas. Palangos ekipoje trys aiškus lyderiai, 12 taškų įmetė Deividas Anužis, tiesa visus juos. Per pirmąjį rungtynių kėlinį, kol dar nebuvo varžovai radę priešnodžių prieš Anužį, tuo metu Mindaugas Reminas ir Reginaldas Simsas buvo tie pagrindiniai Palangos komandos ginklai antrajame kelinyje ir jie pelnė atitinkamai po 10 taškų, 4 metimus iš 8 iš žaidimo pataikė Mindaugas Reminas, 2 iš 5 dvitaškių, 2 iš 3 tolimų metimų, Reginaldas Simsas taip pat 50% taiklumas iš žaidimo, 3 iš 6 tikslių metimų, Marijampolės Sūduva Mantinga su kamoliu savo rankose pradeda trečią į ketvirtį, Palanga tragiškai pralaimi, opa, koks dėjimas iš viršaus, Paulius Vaitiekūnas, man net nespėjus sureaguoti į tai, kad apskritai vyksta Marijampolės Sūduvos Mantingos ataka ir kad jį galbūt darosi pavojingesnė, Paulius Vaitiekūnas įveikia varžovų gynybą ir grūda kamuolį į varžovų krepšį. Iš viršaus 43-38, Simsas vis dar 43-38. Marijampolės Sūduva Mantinga kur kas geriau už savo varžovus kovoja dėl atšokusių kamuolių 28-13. Toks yra rezultatas, tačiau kur kas dažniau ir klysta Marijampoliškiai dabar pataikantys tolimą metimą. Gintautas Matulis, 3 taškai, 9-asis šio veterano taškas, na, o Marijampolės Sūduva, jeigu kalbant toliau apie klaidas, yra suklydusi 10 kartų, varžovai 8. Varžovai 4, labai atsiprašau. Palanga yra gan kokybiška krepšinį polime demonstruojanti komanda. Šiandien bėda tik tai tie, net kovoti kamuoliai. Pražanga polime. Žaidimo tiksliau atakuoja taip pat Marijampolės ekipa, 54% dvitaškių prieš 42, tolimus metimus geriau meta palangiškiai, 38-33. Toks procentų skirtumas, baudų tik pusę. Pataiko Marijampolės Sūduva Mantinga, metusi jų beveik dvigubai daugiau nei varžovai, iš 14-7 baudos taiklios, 7 iš 8 Palangos sąskaitoje. Kiek daugiau nei minutės sužaista trečiajame kelinyje, tą kelinį geriau pradeda Marijampolės Sūduva Mantinga, dabar Kieža iš toli 3 taškai ir jau 49-38. Marijampolės Sūduva atsilikusi pagal tritaškių taiklumą iš pradžių po dviejų kelinių nuo savo varžovų daro viską, kad panaikintų šį galimai netgi nelabai reikšmingą statistinį deficitą ir susikrautų didesnį pranašumą, kas ir yra svarbiausia pražanga prieš Matą Jūciką. Antrąjį kelinį Palanga pralaimėjo rezultatų 12-15, pirmasis kelinys buvo sužaistas rezultatyviai ir lygiai 26-26, rezultatyviai ir trečiai ketvirtį pradeda Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda, jau 8 taškai, per pusantros minutės, Jūcikas iš toli netaikliai, Kieža į makamulį. Dar vienas Marijampolės Sūduvos Mantingos metimas ir dar kartą jis pasiekė tikslą, dar 3 taškai, 52-38, jau 14 taškų skirtumas ir tiesiog priverstas. Nori, nenori, prašyti minutės per traukėlės yra Virginijus Sirvydis. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Grįžtame į Palangą. Labai ilgam įsiskyrė ir nebuvome. 52-38 čia. Palanga nepelniusi kol kas nė taško. Per šį kėlinį leidžia varžovams įmesti 11 visą tą. Marijampolės Sūduvos Mantingos komandos spurtą vainikuoja Donatas Sabeckis, pataikydamas tolimą metimą, pelnydamas savo 8-ąjį tašką šiandien, mesdamas iš toli 2-ąjį kartą iš 3-ųjų taikliai šios dienos susitikime ir pagerindamas Marijampolės Sūduvos Mantingos tritaškių pataikymą iki 46%, priminsiu su 33-ais. Pradėjo šį kėlinį Marijampolės Sūduva Mantinga ir nieko nuostabaus, kad pataikius 3 tritaškius iš eilės, tas procentas tampa geresnis ir 14 taškų persvara taip pat. Nebejotinai turėtų džiuginti Marijampolės Sūduvos komandą ir jos gerbėjus. Dabar Virginijus Sirvydis paprašė minutės per traukėlės ir per ją pabandė paieškoti nebejotinai priešnuodžių prieš Marijampolės Sūduvos komandos visų pirmą puolimą ir visų antrą būdų užpulti patiems. Palangiškiai dabar pradeda savo išpuolį Mindaugas Reminas.
Jam užtvaras stato Matas Jūcikas, Mindaugas Reminas. Praranda kamuolį, bandydamas jį perduoti kiek dešiniau Dominikui Matučiui, neseniai pirmą kartą pasirodžiusiam šiame susitikime. Perima kamuolį ir Palangiškiai, Povilas Šakinis, jis rašo perimtą kamuolį į savo sąskaitą. Remina Šakinis, Jūcikas labai gražu ir tikslu. 52-40, staigus. Vienu lėtimu Povilo Šakinio perdavimas, pamačius, kad po krepšių įkirto ir po juo atsidūrė laisvas Matas Jūcikas, pavyksta sušvelninti Palangiškiams, tiesa tik šiek tiek. Varžovų pranašumą iki 12 taškų. Matulis nugara, viena ranka, atsilošęs du taškai. Mindaugas Reminas. Reginaldas Simsas. Jam užtvaros ateina statyti Matas Jūcikas. Simsas kiek toliau nei buvo Matas Jūcikas siunčia kamuolį ir Matas Jūcikas į tą poziciją nespėja. Praranda kamuolį Palanga iki. Tol klydusi labai retai. Dabar jau 7-oji klaida ir 3-oji šiame kelinyje. Atkovotas kamuolys puolime. Eilinis toks vaizdas. Dar vienas bandymas iš toli ir dar kartą nepataiko Ignas Daukšys. Į užribį keliauja kamuolys, Palangiškiai bus su juo Dominikas Matutis. Grįžina kamuolį Aurimui Urbanui ir čia pat gauna tą kamuolį atgal. Urbanas. Urbanas šiandien per 11 minučių. Grįžęs po traumos, įmetė du taškus, atliko du rezultatyvius perdavimus ir atkovojo vieną kamuolį. Trūksta dar aišku šio beito iki geriausios formos Aurimui Urbanui. Mindaugas Reminas iš pokrepšio šiandien jau trečią kartą. Mindaugas Reminas nepataiko iš pokrepšio, kai tam galimybė buvo tikrai puiki, galima buvo pagalvoti ir apie Aurimą Urboną krašte, tačiau savaime suprantama, dvitaškis atrodo kur kas lengvesnis metimas, nei metimas iš toli, dabar perdavimas tiesiog. Povilui Šakiniui bandė kamuolį dar išsaugoti ir išlaikyti į aikštelės ribose Donatas Sabeckis, to pastarajam padaryti nepavyksta, klaida atsako ir Palanga. Vėl Matas Jūcikas ieškomas ten, kur jo nėra. Išlaikys kamuolį Marijampolės Sūduva. Šiek tiek pamušė Pauliaus Vaitiekūno perdavimą Palangiškiai. Paulius Vaitiekūnas praėjusiame sezone rungtyniavo Prienų ekipoje, vėliau ją paliko Prienų ekipoje Lietuvos krepšinio lygoje. Ten turėjo 6 taškų ir beveik 4 atkovotų kamuolių vidurkį. Prieš tai, prieš išvykdamas į LKL, jis žaidė Jonavos Petrochemos komandoje. Matutis yra du taškai ir pražanga. Panašu įskaitomas metimas, taip. 56-42. Marius Valukonis pasirengęs grįžti į aikštelę ir į ją grįžta vietoje Pauliaus Vaitiekūno, kuriam priekaištų turi Marius Kiltinavičius. Matutis turi galimybę pelnyti pirmuosius savo taškus. Pirmoji bauda taikli. Na, tiksliau, labai atsiprašau. Vienintelė bauda taikli, prieš tai jau pelnė pirmuosius savo taškus Dominikas Matutis, pataikydamas dvitaškį ir išprovokuodamas varžovo pražangą. Donatas Sabeckis numeta kamuolį į kraštą, dar kartą bando Ignas Daukšys, jam ir vėl pataikyti nepavyksta, vėl Daukšys iš vidutinio nuotolio ir vėl netaikliai. Ignas Daukšys šiandien pataikė vos vieną metimą iš 8 žaidimo, vienas iš 4 dvitaškių ir ne vieno tritaškio iš tų pačių 4. Simsas grįžta į aikštelę, ant atsarginių žaidėjų suolelio keliauja Povilas Šakinis ir žemėja. Palangos komandos penketukas bandys ko gero Virginijus Sirvydis išnaudoti tai, kad Marius Valukonis nepasižymi staigumu ir mobilumu. Donatas Sabeckis įstringa Palangiškių gynyboje. Reginaldas Simsas spaudžia į priekį, koks šio krepšininko greitis. Matutis įsirikiuoja į pozicinę ataką Palangiškiai po to, kai nepavyko greitai nuskubėti į puolimą. Reminas Simsui. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos sužingsniuoja Reginaldas Simsas. Prieš tai kalbėjo apie katastrofišką
Igno Daukšio pataikymą. Jis šiame sezone šiaip jau yra tikrai geras metikas. 53% dvitaškių, 40% tritaškių ir 86% baudų metimų. Šiandien nesavas visiškai Ignas Daukšys, vidutiniškai surenkantis po dviženklių taškų skaičių per rungtynes. Šiandien jis tų taškų pelnė nei daug, nei mažai, vos 3. Viena bauda ir vienas dvitaškis. Tas pats su pražanga. Nesėkminga Sūduvos Mantingos ataka, dabar šauna iš toli Matutis ir pataiko, mažindamas savo komandos deficitą iki 10 taškų. 56-46 persvara vis dar turinti. Marijampolės Sūduvos Mantingos ekipa dabar pradeda savo ataką. Išmuštas kamuolys Donatui Sabeckiui, lieka su juo Marijampolės ekipa, Benas Vaitulionis ir Deividas Sanužis vietoje Mindaugo Remino ir Reginaldo Simso Palangos komandos gretose. Šiandien 8 krepšininkais rėmėsi ir vis dar tebesirėmė Virginijus Sirvydis. Savotiška prabanga, lyginant su tuo, kas iki tol būdavo sezone, turint omenyje ypač tai, kad tos pamainos ganėtinai lygiavertės, tiek Vaitulionis, tiek Matutis, tiek Urbanas iššauti ir sužaisti gali. Eimantas Maksvytis, liekant atsarginių žaidėjų suolelio, kol kas jis nesužaidė nei minutės. Šiandien, na, nacionalinėje krepšinio lygoje jau teko debituoti šiam krepšininkui, pražanga. Prieš Matą Jūciką, Matas Jūcikas keliauja prie baudų metimo linijos. Trečioji komandinė pražanga šiaip Marijampolės Sūduvos Mantingos ekipai, Gintautas Matulis prasižengė trečiąjį kartą. Tautvydas Kliučnykas rengiasi pasirodyti aikštelėje. Pirmosios baudos Matas Jūcikas nepataiko. Antroji taikli. 56-47 Palanga sumažina savo varžovų persvarą iki vienženklės. Dabar komandas skiria 9 taškai. Gintautas Matulis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, vietoje jo Tautvydas Kliučnykas. Kieža. Netaikliai. Ima kamuolį Dominykas Matutis. Ir palangiškai žaidžia patenkinamą atkarpą pagaliau po ilgos duobės. 2 minutės 53 sekundės dar iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Dominykas Matutis siunčia kamuolį į kraštą Anužiui. Nori kamuolio Benas Vaitulionis. Dabar jį gauna, nieko nelaukęs, atakuoja iš toli Vaitulionis ir smeigia tolimą metimą. Pirmieji Beno Vaitulionio taškai šiandien ir jie. Tada, kai to labai reikia, tada, kai reikia to teigiamo impulso Palangos ekipai, 56-56 taškų skirtumas, minutės per traukėlį, kurios reikia Mariui Kiltinavičiui. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia, kepimui namuose. Kągi, 50-56 sugrįžta į rungtynės Palangos krepšininkai. Benas Vaitulionis pataiko metimą iš krašto. Tai yra tritaškis metimas, pirmasis iš 3. Beno Vaitulionio tritaškių šiandien ir 7 Palangos ekipai. Palangos ekipa iš viso iš 16 tolimų metimų pataikė būtent tuos 7, 43% taiklumas. Varžovai, nors buvo surengę tritaškių fiestą trečiojo ketvirčio pradžioje, dabar turi 7 tritaškius iš 20 savo sąskaitoje ir pradeda dar vieną savo išpuolį po to, kai pralaimė atkarpą Palangos ekipai 12-15. Ir šiame trečiajame kelinyje, kaip ir buvo antrajame, praranda kamuolį beveik. Marijampoliškiai išsaugo. Jie tą kamuolį, Kliučnykas nepataiko iš toli, Urbonas ima kamuolį, išsaugo jį aikštelės ribose, Dominykas Matutis. Iš toli nieko nelaukia, šauna Matutis, prieš tai pataikė, tačiau taip jau skubėti nereikėtų, nes Stefas Kari yra Dominykas Matutis. Atsiprašo jis savo komandos draugų. Aukštas ir tikslus Tautvido Kliučnyko metimas. Labai ankstyvoje atakos fazėje pelno taškus Marijampolės Sūduva Mantinga, tačiau
Tai yra svarbiausia, tie taškai, po kurio laiko pertraukos yra Anužis. Jūciko užtvara, Urbonas. Bando įmesti kamuolį, mato Jūcikui, matas Jūcikas sugeba pagauti sudėtingą ganėtinai Aurimo Urbono perdavimą, tačiau nesugeba pataikyti. Tolimas tuo metu Tautvido Kliučinyko metimas taiklus. Jis 5 taškus iš eilės. Pelnydamas suteikia dabar jau 11 taškų pranašumą Marijampolės Sūduvai Mantingai. Deividas Anužis. Benas Vaitulionis atsitraukęs nuo 3 taškų linijos. Šauna jis per Marių Valukonį ir dabar jau nepataiko. Donatas Sabeckis. Kieža, Kliučinykas. Vėl Kieža. Kieža siunčia kamuolį Mariui Valukoniui. Marius Valukonis, na, praktiškai net nesugriebęs kamuolio, vos jį pagavęs vienu lietimu bando pasiųsti į krepšį. To padaryti Mariui Valukoniui nepavyksta. Po to iš karto pražanga yra fiksuojama Ignui Labučiui. Prasideda paskutinė 3. Ketvirčio minutė, tai yra 4. Komandinė pražanga Marijampolės Sūduvai Mantingai šiame kelinyje. Vos 2 turi Palangos Palanga. Anužis. Matas Jūcikas. Simsas. 9 sekundės. Vėl Simsas, kol kas statiškas palangiškių puolimas, Aurimas Urbonas. Jis atiduoda išradingą perdavimą Jūcikui. Jūcikas nesiryžta atakuoti, atmeta kamuolį Benui Vaitulioniui. Benas Vaitulionis jo taip staigiai nesugriebė ir neišmeta tolimo metimo. 11 taškų skirtumas ir 11 taškų deficitas lieka Palangai. Kieža sužingsniuoja. Atkelta traminė koja. Pagavo kamuolį Aurimas Kieža ir prieš pradėdamas klaidinamą judesį jis pakėlė atraminę koją. Marius Kiltinavičius taip pat teiraujasi, dėl ko užfiksuotas buvo šis taisyklių pažeidimas. Na, jis panašu buvo. Urbonas iš toli. Gali pataikyti šis krepšininkas, tačiau šį kartą metimas per stiprus. Per visą aikštę štai toks bandymas. Donatui Sabeckiui pataikyti nepavyksta. Labiau netikėta būtų, jeigu būtų pavykę. 61-50 Palangos ekipa per artėjančias galimai paskutines mačo 10 minučių turės naikinti 11 taškų deficitą. Susitiksime 4. Kelinyje. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė, tikras grožis, tikra meilė, Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona, traški ir šviežia, kepimui namuose. Tuoj Palangoje startuos 4. Kėlinys, šiuo metu yra žaidžiamas dar ne vienas. Nacionalinės krepšinio lygos susitikimas Kauno Žalgirio dubleriai. Namuose triuškina Šilutė 75-54, ten Šilutė yra kitas palangiškių varžovas. Palangiškių varžovas rytoj, šioks toks šansas atsikvėpti palangiškiams su Šilutė ir vėliau Lietkabeliu prieš Mažeikius. Dabar Marijampolės Sūduva, taip pat neka mažiau galingas varžovas, Kliučinykas perima kamuolį, tiesa nepelno 2 taškų, kamuolys atitenka palangiškiams, nepasisekusi greita Marijampolės Sūduvos ataka. Raseiniai 66-56 priekyje prieš Ežerūną. Namuose Petrochema 45-48.
atsilieka nuo Klaipėdos Naftos. Žaisdama namuose, Perlas 58, Lietkabelis 50, Telšiai 39, Mažeikiai 49, Vytis 69, Delikatesas 50. Čia 61, 50. Reminas. Į kraštą Urbanui, Urbanas bando veržtis, lenda po krepšiu, atiduoda kamuolį Juciku ir dabar jau be pražangos. Su Matu Juciku nesusitvarko. Aurimas Kieža, paskutinė buvo ta, kai skirto laiko sekundė, tačiau tai nepadėjo apsiginti Marijampolės Sūduvai Mantingai. Tas faktas, kad pavyko ištemti 23 sekundės, 24-oji visgi pasirodo lemtinga. Matas Jucikas keliauja prie baudų metimo linijos ir pirmosios baudos nepataiko. Antroji bauda taikli. Kliučinykas. Sabeckis. Aurimas Kieža stato užtvarą savo komandos draugui, gauna kamuolį prie trijų taškų linijos, vėl Kliučinykas, žaidžiantis labai gerą atkarpą, dabar jis nepataiko. Dešimties taškų skirtumas, kurį turi naikinti Palanga, Palanga dabar turi kamuolį savo rankose. Anužis Urbanui. Urbanas buvo ryštingesnis, labai atsiprašau Vaitulioniui, ir Vaitulionis buvo ryštingesnis, kiek anksčiau šiose rungtynėse mesdamas iš toli, tačiau vos vienas jo tolimas metimas dabar jau iš penkių pasiekė tikslą. Kliučinykas. Ir vėl žingsniai. Mindaugas Reminas su kamuoliu, jis įstrigo ties 10 pelnytų taškų, per trečiąjį kėlinį neįmetė ne vieno taško. Mindaugas Reminas, kaip ir tiesa, ne vienas jo kolega. Ypač iš tų žaidėjų, iš kurių to buvo galima tikėtis, dabar du taškai, kuriuos pelno tas pats Mindaugas Reminas, pagaliau vėl rasdamas kelią varžovų krepšio link, pražangos nėra, tuo piktinasi tiek Mindaugas Reminas, tiek Palangoje susirinkęs ir galiai. Kieža. Nepataiko Aurimas Kieža. Šiandien jis yra rezultatyviausias Sūduvos Mantingos krepšininkas. 2-3 taškai iš 5 jo sąskaitoje ir iš viso 18 surinktų taškų. Reminas iš toli. 3 taškai. Ir intriga vėl gyva čia Palangoje. 61-56. Vos 5 taškai skiria komandas, o prieš prasidedant kėliniui buvo 11. Nepasiduoda Palanga ir nuo to rungtynės tampa tik žavesnės, 7 minutės, 30 sekundžių, iki galbūt tų rungtynių pabaigos. Kieža atsilošęs, nepataiko Aurimas Kieža individualiomis pastangomis, bando traukti komandą dabar Marijampolės Sūduvos Mantingo žaidėjai ir tai neišeina į gerą. Anužis ryštas atakuoti iš toli, ne pernelyg, jam trukdo Valukonis, 3 taškai, 61-59, jau tik 2 taškai skiria komandas, šį kėlinį sausai laimi Palanga, priversdama minutės per traukėlės prašyti Marių Kiltinavičių. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Na ką, 61-59, dabar jau visiškai lygios rungtynės. Palangos Palanga surengė spurtą 9-0, vos prasidėjus antrajam ketvirtajam ketvirčiui. Ir likus 7 minutėms bei 12 sekundžių iki to ketvirčio pabaigos sugeba įgyti antrąjį kvepavimą, sugeba panaikinti deficitą, 2 taškai nieko nereiškia. Ir matysime, kaip toliau seksis ekipams. Dabar jau psichologinį pranašumą neabejotinai turi šeimininkai, perimantys kamuolį. Jis
Aurimo Urbono rankose. Mindaugas Reminas. Pražanga Vaitiekūnui, du taškai, jų nėra. Antroji komandinė pražanga Sūduvai Mantingai. Tiesiog pradės iš naujo savo ataką Palangos Palanga. Jūcikas. Urbonas. Anužis prieš tai pataikė iš toli, pataiko ir vėl. Deividas Anužis ir jau plius vienas Palangos. Deividas Anužis stilėjo visą laiką po pirmojo kėlinio ir ketvirtajame kėlinyje iššauna vėl. 18 taškų Deivido Anužio sąskaitoje, iš viso 4 iš 5 taiklių tolimų metimų ir 2. Per ketvirtąjį kėlinį Palanga jau priekyje, spurtuodama 12-0. Paulius Vaitiekūnas nutraukė Palangos spurtą, 2 jo taškai iš pokrepšio, 63-62. Fantastika, nieko nepridursi, Anužis iki galo ir iš pokrepšio. Pataikyti užduotis pasirodo sunkesnė. Na, žinoma, pusiausvyra buvo praradęs skrisdamas krepšio link Deividas Anužis. Dabar Vaitiekūnas, atiduotas kamuolys Donatui Sabeckiui. Donatas Sabeckis naudojasi Vaitiekūno užtvarą, atakuoja iš vidutinio nuotolio, išsisuka. Donato Sabeckio metimas, Gintautas Matulis atkovoja kamuolį polime ir išprovokuoja varžovų pražangą. Stos prie baudų metimo linijos Gintautas Matulis tam, kad mestų 2 baudų metimus ir pabandytų vėl šiek tiek padidinti savo komandos pranašumą. Trečiąjį kartą prasižengė Deividas Anužis, jeigu prasižengs ketvirtąjį, tai galės tapti problema Palangos ekipai. Gintautas Matulis šiandien pelnė 11 taškų ir pataikė vieną savo mestą baudą. Dabar antroji iš viso ir pirmoji per šią baudų metimų seriją taikli. Gintautas Matulis kartu su Donatu Sabeckiu atliko daugiausiai rezultatyvių perdavimų savo komandoje. Po 4 antroji bauda taip pat tiksli, 65-62. Negali šiandien Sūduvos ekipoje rungtyniauti Dovis Bičkauskis, šiaip jau pagrindinis ekipos žaidėjas, taigi to kamuolių skirstimo vaidmens tenka imtis įvairiems krepšininkams. Urbonas nepataiko pirmojų bandymų, turėjo galimybę pataisyti metimą dar Aurimas Urbonas, to taip pat nepadaro ir po to prasižengia Matas Jūcikas, bandydamas kovoti dėl kamuolio. Antroji komandinė Palangos ekipos pražanga. Na ne, pačiam Aurimui Urbonui dar įrašyta toji pražanga, Matas Jūcikas tiesiog buvo šalia. Lyg nebūtų negana tos nelaimės, kad 2 kart prametė Aurimas Urbonas, jam dar įrašytas ir taisyklių pažeidimas. Reginaldas Simsas kyla nuo atsarginių žaidėjų suolelio, keisdamas Beną Vaitulionį, turėjo gan sėkmingą atkarpą Reginaldas Simsas, vėliau buvo sustabdytas Marijampolės Sūduvos gynybos ir dabar pabandys vėl 3 taškai. Tautvydas Kliučinykas ir Marijampolės Sūduva labai trumpam atsilikinėjusi 1 tašku, dabar priekyje vėl 6, 68-62. Reginaldas Simsas. Iki galo gražus Reginaldo Simso metimas per varžovą, tačiau jis tikslo nepasiekė. Donatas Sabeckis, kliučinykas, dar bus 1 tritaškis, yra 71-62, 2 spurtai iš eilės, 1 Palangos, 1 Marijampolės Sūduvos, jau net balsas ima lūžinėti, o mes įsiskiriame minutės per trukėlį tam, kad apsitartų Virginijaus Sirvydžio kariauna ir galbūt tam, kad šiek tiek pailsėtų mano balsas. Iki. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Palanga. Spurtuoja, Palanga įsiveržia į priekį 63-62, tačiau po to, kaip galite akivaizdžiai matyti ir nesunkiai paskaičiuoti, 9 taškų skirtumų atkarpa laimi Marijampolės Sūduvos ekipa. Tautvydas Kliučinykas smeigia 2 tolimus metimus iš eilės, po pirmojo 68-62, lyg būtų to negana, 71-62 po antrojo. Tautvydas Kliučinykas iš viso šiandien jau surinko 15 taškų ir pataikė 4 tolimus metimus iš 7.
bei suteikė visiškai neseniai, visiškai ką tik, savo komandai 9 taškų pranašumą. Tai yra vienos iš taikliausių komandų nacionalinėje krepšinio lygoje, antra pagal 2 ir 3 taškių taiklumą Marijampolės Sūduva, ketvirta ir trečia atitinkamai Palanga. Tai akivaizdžiai ir matosi šiandien. Labai daug kokybiško krepšinio. Deividas Anužis, vienas iš pagrindinių krepšininkų, kurie demonstruoja tą kokybišką krepšinį. Dabar Deivido Anužio prasiveržimas, 2 taškai ir pražanga. Vaitiekūnas sėdasi ant suoliuko Marijampolės Sūduvos. Gretose vietoje jo Aurimas Kieža. Anužis nepataiko baudos, turės galimybę kartoti metimą per anksti. Buvo įžengta į baudos aikštelę. Pagyriau prieš tai komandas dėl taiklumo. Na, jos tiesiog meta daug ir pataiko daug, tačiau pats procentas nėra ypatingas. 39% dvitaškių ir 43% tritaškių pataikymas. Na, tritaškių pataikymai išties solidus Palangos ekipoje ir 45-40. Tokia Marijampolės Sūduvos Mantingo statistika. Dabar antruoju bandymu Deividas Anužis realizuoja baudos metimą, pelnydamas 21-ąjį savo tašką. Aurimas Kieža nugara prieš Matą Juciką. Matas Jucikas blokuoja varžovo metimą, tačiau kerta kamuolys galinė linija ir su juo liks Marijampolės Sūduva. Matu Jucikui tai vos pirmasis blokuotas metimas šiandien vidutiniškai šiame sezone. Matas Jucikas pučia po 3 varžovų metimus. Matulis paliktas laisvas iki galo. Gintautas Matulis lyg nebūtų gana to, kad tiesiog kvailai pasimovė ant varžovo klaidinamo judesio Palangos gynybą. Palangiškiai dar ir prasižengia, leisdami pataikyti Gintautui Matuliui. 2 taškai ir pražanga. Vėl 8 taškų skirtumas. Trečioji asmeninė pražanga fiksuojama Reginaldui Simsui. Ir Matulis baudžia varžovus ir nuo baudų metimo linijos. 16-asis Matulio taškas. Mindaugas Reminas. Simsas. Jucikas ryštas atakuoti iš toli. Nepataiko Matas Jucikas, ima kamuolį Tautvydas Kliučnykas. Vos antrasis jo atkovotas kamuolys šiandien, jo komanda. Tačiau laimė kovą dėl atšokusių kamuolių. 43-23. Kieža nėra. Susipeša dėl atšokusio kamuolio Matulis su Valukoniu ir tą kamuolį atkovoja Palangiškiai. Simsas. Nepataiko iš toli, labai reikėjo šio tolimo metimo Palangai. Atkovoja kamuolį Aurimas Kieža. Donatas Sabeckis, Kiežos užtvara. Lieka su Sabeckiu, Simsas atiduotas kamuolys ant uselio. Aurimui Kiežai, čia jis žaidžia puikiai ir tai yra vienas iš pagrindinių jo žaidimo ginklų. Apsigina Aurimas Urbanas, ne pats lengviausias Aurimo Kiežos metimas. Dabar Anužis! Kaip įveikia vienas prieš vieną Donatą Sabeckį ir kaip po to nepataiko iš pokrepšio. Sabeckis prieš Simsą. Kieža, Valukonis. Marius Valukonis labai gražiai žaidžia jis su Tautvydu Kliučnyku. Tautvydas Kliučnykas numeta kamuolį atsilaisvinusiam Mariui Valukoniui po to, kai prie paties Kliučnyko į patį Kliučnyką susikoncentravo Palangos gynybos dėmesys. 76-65 Palanga išnaudojo jau paskutinę savo minutės pertraukėlę, atsilikdama 11 taškų skirtumų. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia. Kepimai namuose. Kągi, į pabaigą artėja minutės pertraukėlė čia Palangoje ir joje šiame mieste, to miesto ekipa ir rungtynių šeimininkai paprašė kaip tik minutės pertraukėlės, atsilieka 11 taškų skirtumų, 76-65, nieko gero nežadantis rezultatas. Dar ketvirtajame kelinyje buvo įsiveržę į priekį Palangos krepšininkai, pirmavo rezultatų 63-62, tačiau po to
pelnė vos 2 taškus ir atsilieka nuo savo varžovų tokiu skirtumu, kurį panaikinti per likusias 3 minutės ir 4 sekundės bus sudėtinga, nors tai pavyko padaryti. Prasidedant ketvirtajam kėliniui palangiškiams reikia įkvėpimo, reikia maksimalios koncentracijos ir maksimaliai greitų atakų. Šeimininkų ekipai kol kas ketvirtajame kėlinyje 15-15, o apskritai rungtynėse 76-65. Urbonas. Anužis. Urbonas 7 sekundės atakai. Jucikas. Na nejaugi vėl neparuoštas tritaškis. Mindaugas Reminas iškart galiu pasakyti netaikliai. Kamuolys net nelietė lanko. Marius Valukonis, greita ataka ir Marius Valukonis pasirodo visai greitas. Dabar du jo taškai, Aurimas Urbonas nesiryšta atakuoti iš toli ir ko gero veltui perima kamuolį. Marijampolės Sūduvos ekipa, dar viena greita jų ataka, Gintautas Matulis iš pokrepšio, 2 taškai ir viskas. Gali laidoti savo viltį. Palangos komanda Virginijus Sirvydis nebeturi minutės per traukėlių, o jo komanda jau sukaupusi 15 taškų deficitą. Anužis, Reminas. Na į kraštą, Aurimo Urbono, galima paieškoti. Anužis, randamas Anužis, pataiko būdamas laisvas. 80-68 prieš paskutinę kėlinio minutę, dabar jau ypatingų ir neįlinių sugebėjimų ir beveik stebuklo reikia palangai tam, kad ji laimėtų. Po to, kai praleistos 2 greitos atakos, Valukonis iš vidutinio nuotolio netaikliai. Anužis bando kovoti dėl kamuolio, tačiau kova dėl jo laimi Gintautas Matulis, kaip ir įprastai atsitinka, kai dėl kamuolio kovoja baltais ir raudonais marškinėliais vilkintys krepšininkai, tas kur su raudonais. Jau 48 kartus atkovojo kamuolį, vos 28 palanga. Netaikliai Aurimas Urbonas pagaliau pasiryžęs atakuoja iš toli. 82-68 Gintautas Matulis prieš tai pelnė 18-ąjį savo tašką. Valukonis Sabeckiui. Sabeckis iš baudos aikštelės, netaikliai iš baudos aikštelės. Šiandien gerokai daugiau taškų, 12 daugiau taškų. Pelnė Marijampolės Sūduva 36-24. Toks čia rezultatas. Dabar pražanga siunčianti prie baudų metimo linijos. Marių Valukonį, o Virginijus Sirvydis suteiks galimybę šios dienos rungtynėse debiutuoti ir Eimantui Maksvyčiui. Keturiose rungtynėse vidutiniškai po beveik 2 minutės jau žaidė šis 16 metų gynėjas. Dabar dar minutė jam. Valukonis nepataiko pirmosios baudos, antroji taikli. Marius Valukonis šiandien kilo nuo atsarginių žaidėjų su... Ne, šiandien pradėjo rungtynės starto penkite. Skirtingai nei įprasta, 2 palangiškių taškai jau nieko ko gero nebereiškintys. Marius Valukonis šiandien starto penkite pradėjęs rungtynės, pelnė 8 taškus. Pelnė 9 taškus, įskaitant tą baudos metimą ir pridėjo 5 atkovotus kamuolius. Prasižengė Mindaugas Reminas, dar 2 baudų metimai į Palangos komandos krepšį. Dabar Donatas Sabeckis turi galimybę pasigerinti statistiką. Donatui Sabeckiui neipatingos rungtynės šiandien per 35 minutes. Daugiausiai komandoje sužaidė Donatas Sabeckis. Jis pataikė 1-2 taškį iš 6, 2-3 taškius iš 3 ir dabar pataiko pirmąją savo baudą. Pataikys, ko gero, antraje. Taip. Taip ir atsitinka, 84-70, pirmoji bauda nebuvo taikli. Praranda kamuolį palanga. Donatas Sabeckis vidutiniškai šiuose rungtynėse, šiame sezone, meta po daugiau nei 13 taškų ir pagal rezultatyvumą komandoje nusileidžia tik Aurimui Kiežai. Šiandien šiek tiek trūksta 9 taškai, kaip minėjau, Sabeckio sąskaitoje netaiklus metimas iš krašto, nepataiko šį kartą Matulis, Vaitulionis, štai taip, traukia kamuolį. Sabeckis 11 taško taip pat nėra, nors proga buvo tam ideali, su kamuoliu lieka Marijampolės Sūduva, 19 sekundžių Marijampolės atakai, 23 iš viso. Šiuose rungtynėse, taigi 4 sekundžių skirtumas, pabandysiu greitai apžvelgti.
kas įvyko kitose arenose. Vytis 80-63 prieš Delikatesą, Petrochema 58-58 Nafta, Rasai jau laimėjo prieš Ežerūną 86-68, Telšiai 52, Mažeikiai 67, Žalgiris 89, Šilutė 84, Perlas 69, Lietkabelis 58, 86-70 po dar vienos sėkmingos Marijampolės Sūduvos komandos atakos. Čia palangiškiai panašu išpolio jau nerengs. Labai nekoks ketvirtasis kelinys Palangai, iš pradžių jis atrodė daug žadantis, Palanga surengė įspūdingą spurtą pačioje kėlinio pradžioje, tačiau vėliau nemažiau įspūdingą atsaką surengė Marijampolės Sūduvos komanda, laimėjusi šį kėlinį rezultatų 25-20 ir šias rungtynes rezultatų 86-70. Rezultatyviausias Sūduvos Mantingos gretose buvo Gintautas Matulis, pelnęs 20 taškų ir atkovojęs 4 kamuolius, bei atlikęs 4 rezultatyvius perdavimus, 18 taškų ir 9 atkovotus kamuolius, pridėjo Aurimas Kieža, 24 Deivido Nužio taškai ir puikus jo pasirodymas, pataikius net 69% metimų iš žaidimo, nepadėjo Palangos ekipai šiandien iškovoti pergalės. Taigi tiek iš Delfi TV, mūsų komanda ir aš, mačą jums padėjęs stebėti Ignas Grinevičius, atsisveikiname, iki kitų susitikimų. Mantingos itališkos apkepėlės. Pica telpanti delne. Tikra draugystė. Tikras grožis. Tikra meilė. Rokiškio tikras. Geros dienos. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose.